Meilės savoka iš tikrųjų turi dvi diametraliai skirtingas reikšmes. Šeimoje mes meilės įsivardiname. Paprastai ją asociuojame su aistra arba įsimylėjimu, stipriais jausmais. Ir galima dar sakyti, kad mūsų apima tam tikra adrenalininė būsena. Na, įsimylėjimas iš principo. Tokia pakelta, paaukštinta būsena. Bet praktika rodo, kad šita būsena po įsimylėjimo tiesiog statistiškai per maždaug 2-3 metus nuslūksta. Ir mes iš anksto galim žinot, kad apie 50% santokų, kur dabar, tarkim, eina į santokių biurus ir kuria šeimas, po kelių metų jos iširs. Ir galima netgi iš nuojautos būtų atspėti, kurios iš jų tvirtos, kurios žlugs. Bet jeigu mes nagrinėsim meilės savoką įdėmiai, mes pamatysim, kad iš tikrųjų meilės savoka turi turėti visai kitą reikšmę. Realiai tai turėtų būti rūpinimasis, rūpestingumas ir energijos davimas. Davimas. Netgi, tiksliau, tai turėtų būti dovanojimas. Dovanojimas savo jėgų, resursų, viso savęs dovanojimas kitam asmeniui. Ir dovanojimas ne šiaip savo, bet besąlygiškas dovanojimas. Dar kitas ekvivalentas šitos antros versijos, tai yra pasiaukojimas arba aukojimasis. Tarp šitų dviejų reikšmių yra, jų tikroji esmė yra tokia. Pirmų atveju tai yra energijos ėmimas, antru atveju yra energijos davimas. Abu atvejus mes įvardiname kaip meilę. Iš tikrųjų, pirmoji versija tai yra meilė sau, bet ne sutuoktiniui. Susidūrę su priešinga gamtos jėga, su priešinga lytimi, priešinga lytis yra labai didelė energija. Jinai mumise sužadina labai didelį energijos kilimą, labai didelius jausmus. Mes antrą pusę naudojame kaip priemonę gauti energijai, gauti malonumui, bet tas gavimas, jisai turi ribą. Techninė prasme tam yra riba, nes resursai išsenka, laikas eina, energija išsinaudoja ir jeigu jinai nepapildoma, po 2-3 metų tai baigėsi. Tikroji santokoj naudotina meilės savoka turėtų būti davimas energijos antrai pusiai, o ne ėmimas. Nes čia yra visiškai priešingi dalykai. Ir dauguma šeimų, painiodamos šitą savoką, realiai nukrypsta į šitą. Abu sutuoktiniai užsima tik tai vienas kito siurbimu, vampiravimu, taip tiesiai šnekant. Ir tas vampiravimas baigėsi po 3 metų. Kiek ilgai gali žmonės tempti? Kiek atsinešė resursų iki to momento, sveikatos, pinigų, kantrybės, taip toliau, per tos keletą metų tai resursai išsenka. Jeigu jie abu užsimtų davimu viens kitam, jų energija augtų, jinai daugintųsi, jinai kiltų. Ir jie visą laiką turėtų perteklių energijos. Ir esmė tame, kad šitą perversmą padaryti iš tikro yra labai sunku. Bet kuriam žmogui pereiti iš šito vampiravimo, iš to savimeilės, įrūpinimas į kitų yra didžiausias gyvenimo iššūkis. Čia yra didžiausias gyvenimo uždavinys. Tai yra treningas, pastangos, mokymasis. Tai yra valios ir proto jėgų nukreipimas, kad pradėti daryti šitus veiksmus. Pradžioj gamta mus užkuria, užprovokuoja tam tokiem veiksmam, pritraukia mus prie antros pusės. Bet realiai mes turim po to atlikinėti sąmoningus, kasdieninius davimo veiksmus, visą gyvenimą nesustojant. Ir jeigu mes išsirinkom teisingą partnerį, pagal teisingas savybės, tai davimas duoda vis didėjantį ir didėjantį grįžtamą ryšį. Mes imam vis didesnį ir didesnį derlių. Nes realiai tik per sutuoktinį galima gauti didžiausią malonumą. Svetimam žmogui duodami, ar kažkokiam tai, sakykime, imituojančiam atveju, mes to malonumo negausim. Tokios stipraus ir tokios skalės gauti yra neįmanoma.